Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė apie jūsų pasirinktą vyriškį. Pažiūrėsime, kas su juo vyksta dabar, kas jo namuose, kas širdyje, kokias jo viltis ir planai, kokios problemos ir rūpesčiai, kuo jis dabar susidomėjęs, kaip klostosi jo meilės reikalai, su kuo pagrindė yra jo pokalbiai, su kuo pasimatymai ir kur veda jo keliai. Yra toks video buvęs, žinau, kad jums patiko, todėl šiandien grįžtame prie šitos kortų dėlionės. Galite, žinoma, mėginti pritaikyti visus 10 punktų, bet galite pasirinkti ir kelis variantus savo svarbiam, mylimam vyrui. Iš tų, kurių 10 aš išvardinau. Taigi, žiūrim, kas su juo vyksta, pirmoji korta, kas jo namuose, kas ant širdies, kas jo širdyje. Galvokit, kas jums svarbiausia, kuris punktas. Jo viltis ir planai, kokios problemos pas jį ir rūpesčiai. Kuo jisai susidomėjęs, meilės reikalai, pokalbiai su kuo, pasimatymai su kuo ir kur veda jo keliai. Žinot, iš karto susidėliojo man įdomus paveikslas, įdomi situacija. Jeigu paimčiau bendrą situaciją, tai šiuo metu jo gyvenime vyksta grėsmingos permainos. Galima jas vadinti karminiam, katastrofiniam, ekstremaliom situacijom, o tiksliausias pavadinimas būtų, kad jo gyvenime vyksta transformacija. Žiauri transformacija šiuo metu. Kažkas iš jo gyvenimo išeina, kažkas turi vietą ateiti, kažką reikia labai, labai skausmingai pamiršti, palaidoti, uždaryti, nes taip, kaip buvo, nebebus, arba tų žmonių, tų situacijų jo gyvenime, kurios buvo, nebebus. Jo namuose vyksta problematiška situacija, kažkas vyksta. Aš sakau, yra kažkokios ribos, yra lyg per sieną, lyg jis saugotųsi ir kažko bijotų. Lyg jis bijotų namuose pasikartojančių negatyvių dalykų, barnių, kažkokių tai reikalų. Žodžiu, jisai yra kaip šaltajam kare, įsitempęs, pasiruošęs ir atrodo, kad tuoj pat bus kažkoks polimas arba kažkokia tai problema iškils, kuri jau ne vieną kartą jo namuose susijusi su namais, su tai žmonėmis, su ko jisai gyvena, kad kartojasi ir kartojasi problematiška situacija, kažkokie išpoliai, konfliktai, nesėkmės ir taip toliau. Jam ant širdies yra noras kažkur lėkti su labai didelė vyriška potencija ir energija. Noras ant širdies matyti iš tų namų išlėkti ir pas kažką nuvykti. Kažkas va toks neramumas, ne tik kad neramumas, tiksliau būtų pasakyti, kad ant širdies yra didžiulė trauka kažkur su didžiausia ugnimi, reiškia visų variklio gazu kažkur lėkti. Didelė trauka, fiziologinė labai didelė trauka. Aš tikiuosi, kad pas jūs. Nes aš matau, kad problemos ir rūpesčiai šiuo metu pas jį yra su buvusiaja, o viltis ir planai yra, viltis ir planai, kad kažkokie tai reikalai dėl moterų išsispręs. Aš turiu čia įtarimą, kad čia yra situacija, kai
yra vienas vyras ir kelios moterys. Bent jau dvi tikrai. Ir čia yra kažkoks tai nesutarimas su viena skyrybos, su kita nauja pažintis, arba žmona meilužė, arba draugavimas su dviem merginom, su dviem moterim. Konkurencija negalėjęs gimas apsispręsti, pasirinkti ir taip toliau. Taigi viltis ir planai yra, kad su moterimis viskas išsispręs ir galės jisai toliau laimingas kažkurios moters kompanijoje būti. Problemas ir rūpesčius kelia labiausiai tikėtina moteris, kuri yra iš praeities, kuri yra buvusioji, arba su kuria dabar, vat kaip yra mirties korta, kad aš sakiau, su kažkuo katastrofiškai baigėsi situacija. Tai va, su kažkokia tai moterimi baiginėjasi santykiai ir situacija, ir ta moteris iki šiol kelia problemas ir rūpesčius. Kuom jisai yra susidomėjęs? Jisai yra susidomėjęs va tuo visų meilės trikampiu, nesibaigiančiom intrigom, problemom, konfliktais, ar kokiais nors šleifais iš praeities, arba kokiais nors su te tema susijusiais replikom, užuominom, priekaištais ir taip toliau. Meilės situacija. O meilės situacijai štai yra atsiradusi nauja moteris. Kita moteris, vadinkim taip. Tai va, aš labai tikiuosi, kad tai esate jūs. Nes jeigu žiūrėti problemas ir rūpesčius, kas jiem kelia, aš galiu charakteristikas pasakyti. Konkrečiai problemas ir rūpesčius kelia arba buvusioji, arba oro stichijos moteris, arba gimusi moteris pavasarį, arba tokia šalta, logiška, kuri kažko reikalauja, įstatymiškai reikalauja, labai arši, neieškanti žodžio kišenėje, čaiži, sekiojanti, įtarinėjanti, kenkianti netgi. Va tokia moteris. Kas meilės srityje jo meilė arba mylys šiuo metu, arba su jo meilės reikalais, romantiškais reikalais yra susijusi moteris, kuri priklauso ugnies stichijai, gali būti gimusi vasarą, arba moteris, su kuria jisai dabar turi ugningus seksualinius intimius santykius, nori ateities, tai gali būti net darbiniai romanai. Žodžiu, va tokia moteris. Pokalbiai, su kuo jisai kalbasi, korta yra paslaptinga, kalbasi su moterimi, kurią slepia, arba su meiluže. Arba tiesiog pokalbiai pas jį yra slapti ir paslaptingi, apie kuriuos niekas nežino, arba jūs nežinote. Jisai slepia, tiesiog slepia, su kuo kalbasi. Todėl jau čia žiūrėkit kiekvieną savo situacijoje. Ar tai, jeigu jūs esate meilužė, tai tada korta yra, kad pokalbiai yra su meilužė. Jeigu jūs nesijaučiate meilužė, vadinasi, jisai turi pokalbius su meilužė arba turi slaptus pokalbius, apie kuriuos jūs nežinote ir jisai nenori, kad žinotumėte. Kas dėl pasimatymų? Pasimatymai dabar yra tokie, suprantat, ar tai griežtai apriboti, ar tai yra apsimestinė situacija, kad tų pasimatymų nėra, tačiau jie vis tiek kažkokie slapti pokalbiai, kadangi slapti pokalbiai yra, tai aš numanau, kad gali būti paretinti su pasimatymai su kažkokia tai moterim, su kažkuria, tačiau vykdomi slapti pokalbiai su ta moterimi. Pasimatymų mažiau, tačiau slepiamas ryšys. Na čia begalės aišku variantų, jūs jau žiūrėkit, ar tai tinka jūsų situacijai. Todėl, kad čia gali būti
Jeigu jūs esat meilužė, tai jisai nuo jūsų slepia, jau sako, kad su žmona aš ten beveik nebendrauju, nors iš tikrųjų nuo jūsų slepia, kad yra ne taip. Arba nuo žmonos jau, jeigu jūsų žmona slepia, kad jūsų meilužė jau yra viskas, nors iš tikrųjų bendrauja. Na, va čia jau žiūrėkit, arba esat dvi moteris, dvi merginos, kur jūs galvojat, kad su kita nėra jokių ryšių ir jisai tai slepia, o iš tikrųjų pasislėpęs bendrauja. Nu, va čia žinokit, yra kaip ant delno tokia situacija, kai, kad tas, nu, sakau, labai ekstremaliai kažkas keičiasi, yra statomi ultimatumai ir rėmai, daug paslapčių, meilės trikampiai ir ne viena moteris. Tai va, jis ir sprendžia dabar šitas savo asmeninio romantinio gyvenimo problemas. Pasimatymai, kaip ir sakiau, apriboti. Bet pokalbiai už tai vyksta. O keliai irgi nors labai traukia, kaip aš sakiau, ant širdies yra noras lėkti, susitikti, dažniau būti. Bet iš tikrųjų už tai korta tokia, kuri rodo, kad keliai dabar jo sumažinti, uždaryti, nutolę, nutraukti. Kol kas niekur jisai nevyksta ir šiuo metu ramiai būna, ar ten kažkur įsigandęs, tik tai pasislėpęs bendrauja, matyti pokalbius vykdo. Tai va, jisai čia prieš meilužę, prieš žmoną arba prieš kažkurią jūs, moterį, na, tokį vaidina, neva nieko nevyksta, nors iš tikrųjų vyksta kardinalūs pokyčiai jo gyvenime. Ir iš jo gyvenimo kažkas tikrai negrįžtamai išeis, įtariu, kad viena iš moterų. Kita vertus, jis jo širdyje, ant širdies yra smagiai leisti laiką su moterimis. Tai čia dar ir variantas toks, kad kartais nebūtų taip, kad jisai iš gyvenimo išbrauks abi moteris ir pradės ieškoti dar kokios nors naujos damos, kuri jam nekeltų tiek problemų, kiek dabar jam yra sukelta šiuo metu tų problemų. Na, pažiūrėkime dabar dar, ar situacija gali kažkaip tai keistis, kaip jinai dar keisis, kas čia iš to visko bus. Paklauskim taip, ar jūs būsite laiminga, kai išsispręs šita situacija? Žiūrėkim, kaip čia bus. Jūs sužinosite, viskas nušvis jau vien todėl, jūs būsite patenkinta, kad viskas paaiškėjo. Vat čia buvo paslaptis, paskui paaiškės kaip yra. Nusiraminsite, bus visiška pusiausvyra. Visiška pusiausvyra, nes jums bus aišku. Aišku, dėl to vyriškio štai jisai matyt pasakys, įneš ar tai pats aiškumą, ar pasakys sprendimą, nes štai čia jisai jau krenta, jo, čia jau korta yra. Taigi aš matau, kad jeigu jums situacija yra kažkuom tai nerami, viskas baigsis tuom, kad jūs nusiraminsite ir tas vyriškis įneš aiškumą į situaciją. Dar padėsiu vieną kortą. Aha, jisai galbūt pasiaukos dėl kažkokios moters ir tiesiog kaip ir pirmą mirties kortą kažką paliks praeityje. Kuom jisai čia aukosis? Dar vieną kortą, kad jisai... Aha, nors labai bijos daryti kažkokį tai sprendimą ir pasirinkimą. Bet... Pagaliau taip, padarys galą šitai nemaloniai situacijai. Taip, ir jūs dėl to būsite patenkinta, kad pagaliau atėjo aiškumas. Ar jūs galite būti rami, kad jisai nebegrįš niekada prie buvusių santykių ir buvusios situacijos su kita moterimi? Žiūrėkime.
taip galite būti rami. Jisai kantriai vykdys šitą pasirinkimą. Kortos absoliučiai neišduoda, kad jisai galėtų kada nors atnaujinti šitą situaciją su ta buvusia moterimi. Tai kol kas matau ramumą ir ramybę. Pabaigai, kaip jūs turite elgtis? Kaip jūs turite elgtis? Koks yra jums kortų patarimas? Kad nepadarytumėt klaidos, kaip jūs turite elgtis šioje situacijoje, kad būtumėt laimingai ir toliau liktumėt rami arba kuo greičiau susiformuotų ta rami situacija. Jums reikės daug valios, pastangų, daug jėgos ir daug moteriškumo. Ką reiškia moteriškumas? Neparodyti jokių grubių vyriškų bruožų. Tik švelnumas, seksualumas, šypsena ir didelis, kaip sakau, moteriškumas, švelnumas emocijoje, susitarimai ir pagalba vienas kitam, palaikymas vienas kito situacijoje. Ir dar įsimylėliai. Na, kortos užgarantavo, kad jūs sugebėsite pasirinkti teisingą savo poziciją, teisingus žodžius, teisingai mąstysite. Ir įsimylėjėlių kortą rodo ir teisingą pasirinkimą, ir gerai pasibaigusią jums meilės situaciją. Tai su tuo aš jūs ir sveikinu, apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.